Gerą dieną visiems. Šiandien susirinkome čia prie Kuktiškių Švento Jono Krikštytojo bažnyčios, kur pastatytas paminklinis atminimo akmuo kardinolui Vincentui Sladkevičiui, kunigavusiam ir Kuktiškėse. Pagerbiant šviesų jo atminimą 100-ųjų gimimo metinių proga. Utenos kultūros centro direktorių Eriką Druskiną kviečiu pasidalinti mintimis apie šią gražią intenciją. Sveiki visi. Iš tiesų labai džiugu, kad ir Utenos kultūros centras kartu su Utenos rajono savivaldybe ir Kuktiškių seniūnija galėjo prisidėti prie šios gražios iniciatyvos ir iš tiesų Kuktiškių miestelis tampa tokiu gražiu pavyzdžiu, kada graži bičiulystė ir bendruomenės, ir parapijos, ir dekanato mums dovanoja tuos gražius atminimo ženklus. Mes galime pasidžiaugti, kad kardinolo gyvenimas buvo ir Kuktiškėse, nors ir trumpai, tik 3 mėnesius, 48 metais nuo birželio mėnesio pradžios iki rugsėjo pradžios. Ir iškeltas buvo irgi dėl to, kad jis pradėjo ieškoti teisybės dėl nuversto Mykolo arkangelo skulptūros, kuri, kaip matot, šiandien yra gražiai atstatyta su Lietuvos laisve, su Lietuvos nepriklausomybe. Ir toks tarsi liudintis prisikėlimas. Tai kardinolo gyvenimas, kaip mes žinome, buvo iš tiesų pakankamai sudėtingas, nes tuo metu kunigus persekiojo sovietinė valdžia ir juos nuolat kilnodavo, reikėdavo suderinti su sovietiniais valdininkais dėl leidimo kunigauti. Ir kardinolas buvo net anksčiau atkeltas, nei buvo gautas patvirtinimas dėl jo atkelimo į Kuktiškes. Ir jis po to nuolat buvo tremiamas, nuolat teko jam vis kitose parapijose būti. Po Kuktiškių keliavo į Inturkę, kur beveik 4 metus dirbo, vėliau Kaune, kur dėstė kunigų seminarijoje, nes ten pristigo dėstytojų. Dėl tos pačios priežasties, kad daug kunigų buvo ištremta, išvežta. Ir kardinolas vėliau buvo ištremtas ir Biržų kraštą, į Nemunėlio Radviliškį, kur ir Pabiržę, kur virš 20 metų kunigavo, jau ir kaip vyskupas. Ir nors sovietų valdžia norėjo, kad tai būtų tremtis, kardinolo gražus gyvenimo pavyzdys priartindavo žmonės prie bažnyčios ir suteikdavo gražios vilties. Ir vietoj tremties kardinolas atsidurdavo iš tiesų nepaprastai gražioje savo žmonių meilėje ir globoje, kurią jis labai gražiai užsitarnaudavo. Tai šiais metais kardinoloj sukanka 100-osios gimimo metinės, kurios buvo rugpjūčio mėnesį ir kiti metai yra paskelbti kardinolo Vincento Sladkevičiaus jubiliejiniai metai. O mes labai gražiai pradedame tuos minėjimus čia, Kuktiškėse, o graži paroda vis dar yra Seimo rūmuose, kuri toliau keliaus į įvairias mūsų parapijas ir keliaus ir į Panevėžio katedrą ir į kitas katedras. Ir mes tuo labai gražiai džiaugiamės, kad ir mes prisimename kardinolą. Aš dar norėčiau žinoma paminėti, kad šią skulptūrą, tą paminklinį akmenį padėjo mums sukurti skulptorius Kęstutis Musteikis ir tą mūsų gražią iniciatyvą jis atsiliepė ir iš tiesų kartu įamžinom tokią labai gražią, kuklų tarsi atminimo ženklą su inkrustuotu stiklo paveikslu šiame akmenyje, tai ir jam žinoma labai didelis ačiū už tą gražią idėjos palaikymą. Noriu pakviesti Utenos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoją
Zita Rinkelevičinė. Labą dieną, gerbiami dvasininkai, visi žmonės, kurie čia susirinkom. Iš tikrųjų, taip gražiai kultūros centro direktorius Erikas pristatė mums šitą žinomą, brangų žmogų, kurį, aišku, dauguma ir jaunimas prisimena, o mes tuo labiau vyresniosios kartos, nes aš jį savotiškai kardinolą Vincentą Sladkevičių laikau nepriklausomybės, mūsų nepriklausomybės atkurtosios šaukliu. Iš tikrųjų, tai antrasis Lietuvoje kardinolas, taip tas, kuris buvo santarvės kardinolas, ko jau ko. Mums santarvės visada per daug nėra. O jisai buvo tas žmogus, kuris mylėjo žmonės, o žmonės mylėjo jį. Ir tikrai didžiulė garbė, kad čia, tuose mažuose mūsų rajono Kuktiškėse, 48 metais, nors trumpai, bet įsimintinai, teko ir kunigystė jam. Ir tikrai šitas paminklas, santūrus, kuklus, kaip ir jo paties gyvenimas. Iš tikrųjų labai tas skulptorius, kuris ir daugiau pastatęs, Tauragniškis mūsų, tikrai pajautęs tą dvasę, perteikė šitame savo kūrinyje. Tai mums didžiulė garbė, kad iš tikrųjų mes pradedam tą Vincento Sladkevičiaus kelią, būtent nuo Kuktiškių, aišku, paroda jau Seime yra, vyksta, kaip tik tai, ir iš tikrųjų prisidedam tuo, kad irgi pažymim šitą įstabų žmogų. Ačiū visiems ir padedu gėlę. Miela, kad šiandien kartu čia mūsų renginyje Lietuvos Respublikos Seimo narys Edmundas Pupinis. Labadiena, gerbiamas dekanė, gerbiamas kunigai Juozai, gerbiamas kunigai Jurgi, mėly visi čia susirinkę, iš tiesų svarbi šiandieną diena, nes na, žmonėms statyti ženklus, ypatingiems žmonėms labai svarbu mūsų valstybei. Nes dažnai mes, bėgdami pro šalį, galbūt, na, savo gyvenime turime pamatyti tuos ženklus. Ir ypatingai jauni žmonės turi pamatyti, pasidomėti. O kardinolas Vincentas Sladkevičius yra tas, turbūt, į kurį tikrai turėtumės lygiuotis. Ir tai žmogus, kuris vienas iš daugelio kunigų Lietuvoje, tenka pasidžiaugti, atsiliepė į Jono Pauliaus antrojo žodžius, nebijokime. Ir daug kas buvo baudžiami, daug kas buvo persiokiami, tačiau kunigai tie buvo pirmieji mūsų šviesuoliai, kurie vedė mūsų nepriklausomybę. Vedė per spaustuves, per kronikas ir tikrai pasidžiaugti turime, kad na, pagalba tų žmonių, kurie atsiliepė jų šauksmus, mes turime nepriklausomą Lietuvą. Ir tikrai džiaugiuosi, kad ir Seimas šiemet priėmė minėjimo metus žyminčius mūsų kardinolo Sladkevičiaus datą gimimo ir džiaugiuosi, kad tikrai Utena pakankam aktyviai dalyvauja šiame procese. Ačiū direktoriui ir visiems kultūros darbuotojams, kurie prisideda prie atminties įamžinimo parodomis, kurios keliaus po Lietuvą. Tai tikrai svarbus darbas. Ačiū visiems, kurie prisideda, kurie puoselė tuos mūsų kunigų ir mūsų tų, kurie kovojo Lietuvos laisvę darbus. Ačiū jums. Manau, kad čia visiems susirinkusiems ir mums nereikia pristatyti, tačiau norėčiau pasisveikinti su monsinjoru Juozapu Čeberioku, parapijos klebonu Jurgiu Kazlausku ir paprašyti pašventinti šį atminimo paminklą Molėtų dekaną Kęstutį Kazlauską. Ramybė jums. Taip sakydavo viskupai ir dabar taip sako. Gal aš žodį norėsiu pasakyti, jūs pakviesiu po maldos į bažnytėlę ir šiandien įlipsiu į sakyklą ir šiek tiek papasakosiu apie kardinolą Sladkevičių. O dabar tai noriu pakviesti maldai. Tai padeda mums viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Melskimės.
Dieve, tavo žodžiu viskas pašventinama. Tad palaimink šį paminklą, šį atminimo ženklą, pastatytą kardinolo Vincento Sladkevičiaus garbei ir atminimui. Kad kiekvienas, kuris pagal tavo valią prie šio ženklo susimastis ir prisimins mūsų Lietuvos kardinolą Vincentą Sladkevičių, šaukdamasis tavo šventojo vardu, gautų už tavęs sveikatą ir dvasinę globą. To ir prašome per Kristų mūsų viešpatį.